Penktoje vietoje Karolio Guščiko auklėjamoji paskaitėlė Keitinui Reinhardui. Įžūlūs prasiveržimai ir jų neutralizavimas. Iki galo Guščikas blokuoja Keitiną Reinhardą ir praranda kamuolį. Juventus turi dar vieną šansą. Ketvirtoje vietoje Kauno Žalgirio mokyklos mokiniai, studijas tęsiantys Šiauliuose. Buvusiems dėstytojams Kristupas Žemaitis ir Laurynas Birutis pademonstravo savo pažangumą. Siautulys baudos aikštelėje. Dabar Birutis, Šiaulių komandos penkete, gražu. Koks Žemaičio perdavimas. Irgi variantas į gražiausių rungtynių epizodo pirmąją vietą. Trečioje vietoje pieno žvaigždžių latvis Arturas Ausijis ir jis atidėlioja pirmąją Vytauto komandos pergalę BetSafe LKL pirmenybėse. Prieniškiams beliko 200 liūdnų kilometrų namo. Ausijas bando ir jis. 3 taškai ir pražanga. Kosmosėlis ir cirkelis viename vyksta čia Pasvalyje. Neįtikėtina rungtynių pabaiga. Antroje vietoje pažįstamas top 5 rubrikos veikėjas Martynas Echodas. Jeigu per du kėlinius Neptūnui dar buvo maža problemų, tai po šio Lietuvos ryto polėjo dėjimo klaipėdiečių entuziazmui vietos nebeliko. Pertrauką galėsi nueiti į komandos drabužinę. Duosi patarimų Kaziui Maskvyčiui. Martynas Echodas. Deda tašką, kuris yra labai simbolinis tam, ką mes matėme per pirmosius du kėlinius šitoje dvikovoje. Vilniaus Lietuvos rytas tikrai pelnytai pirmauja rezultatų 51-28. Gražiausias savaitės epizodas mus vėl gražina į Žalgirio areną, epicentre ir dar kartą tas pats Šiaulių Batmanas Laurynas Birutis. Ir šį kartą jo Robinas ne Kristupas Žemaitis, o Donatas Sabeckis. Zaislavtas pakeltas nuo suolo. O čia tas momentas, apie kurį mes Vaidai diskutavom. Alėjų reikia dažniau naudoti šiauliečiams. Taip, gerai, tada pastebėjai iš tiesų. Patiko mano dėjimas, palaikink.